Džiugu tai, kad žaidėjai išliko iki galo profesionalus ir savo darbą padarė iki galo. Nebuvo kažkokio tai atsipalaidavimo. Kiekvienas, kuris įėjo į aikštelę, įnešė kažką tai gero. Ir tai yra svarbiausia turbūt. Bus klausimas. Kaip apibūdintumėt šitą sezoną? Jis buvo žiauri ilgas ir žiauri sudėtingas. Nu, tai labai teisingas ir apibūdinimas turbūt, kad labai ilgas ir labai sudėtingas. O vertintai kol kas dar gal čia ant karštųjų pavaržybų gal ir nereikėtų. Reikėtų tai vis tiek tai klubas vertina ir o aš kaip treneris tai galiu pasakyti, kad nu, tų tikslų, kurie buvo iškelti, neįvykdėme. Martynas Kurlys yra sakęs, kad jeigu norite dirbti su Lietuvos rytu kitą sezoną, turit laimėti LKL čempionatą. Ar buvo kažkokių kalbų, kad galbūt jums asmeniškai nuleis kažkiek tą kartelį? Ne, jokių kalbų nebuvo ir čia apie tai nekalbėjome. Treneri, kaip manot, kokių komandai pokyčių reikia kitą sezoną? O žinokit, anksti dabar tai apie tai kalbėti, nes tai... Ar jūsų paties nuomonė? Nenorėčiau to komentuoti dabar visiškai. Sakau, dabar baigės tikrai visi ir žaidėjai, ir mes treneri esam tikrai ir pavargę, ir pirmas dalykas, ko norisi, tai dabar gal truputį pailsėti. Ar stebėsite pasaulio futbolo čempionatą? Ir stebėsiu pasaulio futbolo čempionatą. Už ką sirgsite? Už Angliją. Kaip visada. Ir šiaip malonu jūs čia matyti, bet kaip jūs manote, ar sėdėsite jūs čia rūdėje? Nenoriu užsiimti aš tokiais dalykais, šiandien nuo manęs priklauso, taip kad aš dirbu darbą tą, kuris man labai patinka. Ir žinau tikrai, kad jis šitam darbė yra, nėra taip, kad tik tai tu laimi. Yra ir ta dalis, tokia sunki ta dalis krepšinio trenerio darbe, kur tu pralaimi. Taip kad, nu, čia dabar esame tokioj situacijoje, kad vienos varžybos nusprendė praktiškai sezono pabaigoje kalbėti labai optimistiškai ir labai gerai, arba nelabai optimistiškai. Kalbate apie tas pusmėlį rungtynės? Taip, žinoma, tai mums buvo svarbiausios varžybos, man vadovaujant ekipai, tai buvo svarbiausios varžybos ir tikrai, nu, sportė sėkmės irgi reikia, bet tose varžybose neturėjome.